Taip, gavau siuntinuką Orosamos papildymą buteliuko, tai dabar kiekvieną jį nuvalau ir dedu į bendrą rinkinį. O čia ketvirtas saulės šviesa atkeliavo ir kiekvienas turi savo tvarką, yra eilė, kaip jie sudėlioti. Penktas ir valau su Orosomos taip pat produktų, Serapis Bay Quintessencija, balta, skaidri, labai apvalančia ir kad ne tik fiziniam lygmenį, bet visuose lygiuose po kelionės, ne kiekvienas buteliukas sugrįžtų į savo spindėjimą. Ir Orosoma atsirado prieš 43 metus šiame laike Žemėje per Vicky Wall, Anglijoje jį tuo metu gyveno. Ir labai intuityviu būdu atsirado jai per meditaciją išgirdus kūrėjo žodžius ir šviesų srautą. Iš pradžių nepatikėjo, bet kai kelintą vakarą, trečią vakarą iš eilės tą patį girdėjo, tai ji tiesiog nuėjo prie savo darbo stalo. Ji dirbo su augalais, kūrė gydomuosius ir grožio preparatus natūralius. Tai nuėjo prie savo darbo stalo, nors tuo metu buvo apakusi fiziškai. Ji nuo vaikystės turėjo vidinį matymą ir regėjimą. Tai tuo metu ji kūrė transo būsenoj. Žinodama, dirbo jos rankos, tuo metu jos akimis buvo, suprato, kad jos akimis gali būti rankos, nes jos viską žino, kur yra, kai jinai per daugelį metų, kur kokius dalykus pasidėjus buteliukus. Tai atkeliavo labai tokiu intuityviu būdu į Žemę pasaulį prieš 43 metus ir vėliau susikūrė sistema labai tiksli, labai turinti savo tvarką, sistemą, kurioje yra kiekvienas buteliukas turi savo vietą, eilę, tvarką. Taip aš juos ir dėlioju, kur kiekvieną savo vietą turi. Ir kai jie dirba jų spalva, bei poveikį turi žmogui spalva, kurią mes matom. Turi poveikį augalai, kurie yra viduje, kristalo energijos, kurios yra perkeltos. Ir kiekvienas šis lygis atspindi tam tikrą mūsų pasaulio dalį. Tai yra spalva kaip sąmonės ir žmogaus sąmonės lygmenį atspindi. Tai yra Orosomai mes tyrinėjom pirminės, antrinės, tretinės ir dar viena spalva ketvirtinė atsiradus visai nesenai. Tai yra matomo spektro, tai yra tos, kurios tinka mūsų gyvenimą ir mūsų sąmonę. Toliau yra augalai, iš kurių yra išgautas aliejus. Tai yra čia tas dvi dalis, yra viena dalis viršutinė yra aliejinė, apatinė vandens pagrindu. Ir žaibuoja. Ir čia ryškiau matosi, ne viršutinė aliejinė, apatinė vandeninė, struktūruoto vandens pagrindų padaryta, sukurta. Tai augalai, spalvos iš augalų, aromatai, kurie yra viduje. Ir kristalo energijos, tai yra kristalai, tai visos šitos trys dalis. Žmogaus pasaulis, augalų pasaulis, su visu aromaterapijos mokslu ir kristalo mineralo pasaulis susijungia į vieną. Kodėl veikia spalvos? Todėl, kad yra tam tikros spalvos, turi dažnį, yra vibracinė, tam tikrą dažnį, bangos, aukštį ir ilgį. Tai yra kaip dažnai yra ir kokio aukščio. Ir kaip pastebėsi, dabar perkūnija, ta gamta visokia siautė. Ir jeigu per tamsų dangų prasiskleidžia saulės šviesa per lietų, nes saulės šviesa pereina per lašelį ir išsiskleidžia vaivorykštė. Vaivorykštė visada, jeigu pastebėsi, išsidėlioja tam tikrą tvarką, spalvos ir jos neapsikeičia, nesusikeičia, neapsiverčia. Yra tam tikra tvarka. Dėl ko ta tvarka yra? Dėl to, kad kiekviena spalva turi savo tą bangą dažnį.
ir jos pagal tuos dažnius išsirikiuoja. Ir veikia, tyrimai parodė, kad spalvos veikia augalus, veikia gyvūnus, veikia vaikučius, kurie dar negali pasakyti, jie tiki ar netiki. Taip pat negalės turinčių žmonės, nes tai dirba tą darbą energija. Ir šita energijos rūšis, šviesos, tas spektras, kuris išsiskleidžia į spalvas, tam tikrai lygiai nešviesos, jie viena iš pirmųjų ištyrinėta mokslininkų. Tie dažniai, kai kiekviena spalva turi tam tikrą dažnį, bangos aukštį ir bangos ilgį. Ir pagal tai jie tą spalvą daro poveikį. Taip, kaip mums daro poveikį, kai mes keliaujam po pasaulį ir keliaujam į kraštus, kur yra vienos spalvų spektras. Kaip mes čia Lietuvoje neturim daug tos žalios spalvos, žydro dangaus, vėl daro mums kitą poveikį. Kažkur tai daugiau geltonos saulės, ir vėl yra kiekvienas tas natūralus šaltinis šviesų spalvų, jisai daro poveikį mums. Ir mes tą susirenkam, tiek keliaudami galim prisipildyti ir naudodami sąmoningai spalvas, tiek savo rūbose, tiek savo aplinkoje. Ir aurosoma labai specifiškai padeda pažinti save. Per tai, kai klientė atėjusi pasirenka iš viso rinkinio, šiuo metu yra 124 buteliukai, prasideda nuo 0 ir baigėsi 123. Ir šiuo metu, kodėl sakau šiuo metu, nes jie gimsta, jie atsiranda, tai jų skaičius keičiasi, jie ne visada buvo šitas skaičius, jie pradėjo rastis nuo pat 1, 2 ir taip toliau. Labai dažnai tas gimimas buteliukų susijęs su tam tikrais pokyčiais gamtoje, pasaulyje. Tai yra pasaulio žmonijoje, kas vyksta, tai tiek astrologiškai, tiek įvykiai, kurie vyksta pasaulyje, tarkim, griūtis kažkokios, tai pertvarkos, atsiskleidimai ir visa tai atsispindi tose gimusiuose, gimstančiuose spalvų deriniuose. Tai mano darbas, mano rolė kaip aurosomų praktikės yra versti spalvų kalbą į žmonių kalbą. Nors dabar daugiausia mane matai kaip spindinčio moteriškumo mentorė. Už viso to ir ta giliausia patirtis, man tos holistinės praktikos, kurią aš vedu, prasidėjo nuo aurosomos. Tai buvo 2010 metais pradėjau mokytis, žiemą, sausio mėnesį, tų pačių metų 10 jau rudenį, praktiką atlikdama su klientėmis, kurios nėra mano draugės, nėra mano giminės, žodžiu, pradėjo sakyti, tai Aiste, tu kai baigsi, tu dirbsi tikriausiai šitą darbą ir koks jis yra brangus ir vertingas. Ir 11 metais aš pradėjau, į mano gyvenimą atėjo ir į mano namuose įsikūrė ir aš pradėjau dirbti šitą tuo metu mano protui nesuvokiamą darbą, kaip dirbti savarankiškai, kaip dirbti tokį subtilų, kaip racionaliai paaiškinti, nes aš pati iš racionalaus labai pasaulio tuo metu kilus ir aplink mane žmonės racionalaus proto labiau vedami buvo nei kitų lygių ir po truputį visą tai keitėsi ir dabar tai yra mano gyvenimas ir toks pagrindas net ir spindinčio moteriškumo, daug žinių atkeliauja iš tos sistemos, kurią daugelį metų per save esu praleidus kiaurai, išilgai, tai yra įkūnijus visas tas patirtis. Viena, kad naudoju tos buteliukus nuolat ir ta išmintis per tas spalvų vibracijas atsiskleidžia. Kita iš tikrųjų natūralus intelektinis darbas, tai yra informacijos tyrinėjimo, išminties atvėrimo savyje, savo gyvenimo situacijų su tyrinėjimas. Visa tai praturtino mane ir padėjo tapti tą, kuri gali specifiškai ir santykiuose padėti. Taip, kokias temas nagrinėja aurosoma? Tai kaip vaivorykštė yra visos spektro spalvos, taip ir temos yra vaivorykštės spektro. Nuo raudonų temų,
gyvybinės energijos, energijos susigrąžinimo, pykčio, aistros, ryžto, drąsos, materialių klausimų sprendimo, meilės aistros dalykų, kūniškumas, sveikatos, visi tie dalykai. Čia ir tai per kiekvieną spalvą, per kiekvieną energetinį aukštą mūsų keliaujant mūsų kūne, tie klausimai, ne? Seksualumo, intimumo, kūniškumo, saulės rezginys su sprendimu, savo valios prisėmimu, tikslų formavimu, planavimu, strategavimu, tuo pačiu gydymu, aukos, budelio teisėjo, šitą trikampį, visos situacijos, kontrolės, suvaržymai, ne, tie visa tai ir tai va tiek tos pozityvios pusės, tiek šešėlinės pusės. Širdies reikalai, ne, savo širdies girdėjimas, pusiausvyros atradimas, harmonijos, gebėjimas natūraliais ciklais, ritmais vadovauti savo gyvenime, kaip sugrįžti, santykių klausimų sprendimas, širdies įvairūs klausimai. Mėlynas lygis, kai yra saviraiška, balso atverimas, gebėjimas, drąsa kalbėti tiesą, drąsa perteikti, tas perteikimas minčių arba perteikimas jausmų, tai yra kas iš vidaus ateina, kas ateina iš išorės per tave, tarpininkavimas, bendradarbiavimas, taika, ramybės sugrąžinimas ir savo išraiškos pasaulyje radimas. Taip pat turim intuicijos aiškiaregysčių aukštą, kur visi šitie prasmės paieškos, kurios kartais žmogui ir ne moteriai ateinančiai būna prasideda to, kad galvos skausmai, kai negirdi savo intuicijos balso arba jo nepasitikė tiesiog. Ir aiškiaregystė eurosomai mes vadiname neregėjimą kiaurai sienas. Tai žinoma gali būti tokia kokybė žmoguje, tačiau aiškus matymas, girdėjimas, suvokimas, žinojimas, kas vyksta čia ir dabar. Tai yra, kad mes neišskrendam į praeitį, neišskrendam į ateitį ir kai esame čia ir dabar, tampame tikromis burtininkėmis, ta prasme, kad viskas yra prieš mus padėta, atverta ir reikia pamatyti. Ir čia net nekalbu apie subtilų jį kažkokį tai regėjimą, ne kiaurai, bet tiesiog tą natūralų, paprastą jį, jau net nekalbant ne apie atsiveriančias kitus kokybės galias, kurios, galim vadinti super galimas kai kur, bet jos iš tiesų irgi yra natūralios mumise, tik tai jos tam tikrų mastu užvertos arba tam tikro evoliucijos būdu atveria. Ir 7. valetinis tai yra įvairiausios temos, kai tampi gelbėtoja, atsiduri ten, kur turi gelbėti žmonės. Tai tiek nuo gydytojų priimamuosiuose, tiek kaip draugės išsikalba, ar žmonės kaimynai ateina išsikalbėti ir lieka, tai kaip tada brėžti ribas, kaip tą protą suvaldyti aukštai, tai yra visos temos, nuo materialių iki superdvasinių, tame tarpe širdies santykių temų, seksualumo, saviraiškos ir visos tos temos, nes jos yra kaip vaivorykštė, visas spektras. Mano lauke daugiausia yra ir buvo moterų, tai ir tos vedančios temos ir ta mano pačios įkūnyta patirtis per moteriškumą, per santykius, dėl to tapau ir prie viso to tapau spindinčio moteriškumo mentorė. Ir tas spindėjimas yra ne apie kažkokį išorinį blizgutį, spindėjimas apie tą esmę, ne tas spalvas, kuria mes esame, kokiu spinduliu mes esame ir kuriuo išsiskleidžiame, pasirodome pasauliui tuo, kuo esame, savo unikalia spalva, unikalia šviesa, kuri pirmiausia pradės spindėti iš vidaus ir po to pasirodo išorėje. Ir nuostabu, kad rugsėjo mėnesį iškart po
po rudens lygiadienio keliauju į Angliją, kur visi Eurosomos buteliukai šitie ir gimsta, ir centras Devaura šviesos namai įsikūręs, ir ten rengiu moterų retreatą, Radiant Feminine Retreat, kur renkasi ir lietuvės moteris, ir moteris iš tarptautinės mano klienčių bendruomenės, tai esi labai kviečiama prisijungti. Jeigu nori daugiau patarinėti Eurosomą, tai gali registruotis asmeniniai konsultacijai, taip pat netrukus paskelbsiu renginį Vilniuje, kai gali, jeigu nori tiesiog arčiau pabūti, patirinėti, susitikti. Ir žinoma, kur labiausiai kviečiu, tai ten, kur gimė visą tai yra Anglijoje, Thetforde, labai nuostabaus grožio miestukė, kur visa tai yra, ir praleisti ten 4 dienas drauge nuostabių moterų, gilių, pačios, kurios dalis yra vedlės, arba vedlės savo šeimoje, savo šeimai, arba vedlės kitų žmonių, giduolės įvairių lygių, vedlės savo verslų įvairių, vedlės savo šeimų, ne kaip mamos, žmonos, šeimos moteris. Tai tokios moteris tenai renkasi, jautrios, jausmingos, mylinčios gamtą, natūralumą, tikrumą. Ir vienas iš kelių ir būdų, kuriuo leisimės per spalvas ir Eurosomos produktų pagalba ir gamtos tenai supančios, kurioje yra auginami dalis augalų. Taip, brangiai, jeigu nori giliau patirinėti, tai jeigu nori nerti šitą retreatą, parašyk komentare retreatas ir aš tau atsiųsiu daugiau detalių. Jeigu esi ta, kur nori asmeninės konsultacijos, tiesiog parašyk komentare konsultaciją, atsiųsiu tau informacijos. Parašyk Vilnius, jeigu nori Vilniuje grupinio patyrimo, artimiausių metų, birželio Liepos pradžioje, suteiksiu tau informacijos ir galėsim patirinėti giliau. Geriausi tau linkėjimai, spalvoti linkėjimai su meile. Iki.